Už mūsų blogiausiai įvertinta kavinė visoje Palangoje. Šiaip ir net Lietuvoje. Jo, pirmo vietoje ir, žinau. Nes įvertinimas yra 1,5. Čia neįmanom ir, mes tokių blogų vietų turėjom, bet 1,5. Čia dar sugrįšim pačioj pabaigoje, o dabar kol kas judam prie kitų prastų kavinių. Ir šiaip dar nemažai blogų. Aš vien net matau, matos čia. Teinam pirm ten, tad grįžim čia. Čia bus daug vaflių, daunus, alų, visko, kas Palango gali veikti. Šiaip tai norėčiau perspėti Palangą, nes gelbėtojų bokštelė pastebėti nešvankiai kolektyvas, tai gali būti, kad čia bus reikalų. Jeigu rasit kokį ražėje tą keturatį dviratį Palangos, neduok dievę mūsų mocą kokį, tai žinokit, kur ieškoti. Tu sauko sudruskai ir... Ne, bet šiaip gali būti žmogu labai blog daintų, nežinau, ko nors išgyventam dain. Ir anai privalom, reikia dirbti. Kažkaip taip atsitik, kad esam Šventojo. Pišk čiut už Palangos, bet raška mes esam Palango vis dar. Yra Šventosios gatvė 2 Palanga. Pasirodo Šventojo. Tai už mūsų yra ukrainietiška virtuvė su 2,4 įvertinimu. Tik nesumaišykit, nes ir į Palango davėjams, pačiam centre irgi ukrainietiška virtuvė, tai ten jį labai gerai įvertint. Ten 4,6 ar 8, tai ten vis sako, kad vau, čia priešinga laba. Erika Vilkaitė sako, kokteiliai tragiško skonio, duona išmirkusi riebaluose. Nerekomenduoju. 1 žvaigždutė. Kepta duona nepatiek žmogau. Į kokteilę? Jo. O tai dabar reikės mums biškį prikačigarinti. Aš šiaip dar davėjau į tom patį temą. Tadas Meliūnas sako, kepta duona sutežus ir sulipus į vieną masę ir šildyta mikrobangiai. Šašlykai tragiški su suragėjusiomis bulvėmis. 1 žvaigždutė. Tai ir daug atsiliepimo apie kep duoną. Protinga būtų, jau nuvarėm pavalgyti biškį. Da kažko, dabar aš pažiūrėjau keptos duonėlis. Nu, ko neparagau, susūrius. Prie keptos duonos nereikėtų ir da kažkom pasimti. Kaip galvoji? Čia jau žiūrėsim. Jeigu žmonės reikalaus, tai tada paimsim. Pažiūrėm, gal kažkas sako apie alų kažkon. Tomas Milevičius sako, trumpam sustojame su alumi ir užsakėme duoną su sūriu. Bet ji nebuvo puiki. Sena duona, pašildyta mikrobangų krosnelėje ir sūrus alus, kuris buvo keisto skonio. Ilgai laukime, kol mums bus patiktas meniu. 1 žvaigždutė. Aš asmeniškai, gink tu dievi, aš negerčiau alaus. Sudrusk, ne? Aš tiesiog, dabar, video neįčiau, negerčiau alaus, bet, dabar toks įvertinims ir reik paragauti. Anastasija Liubočko sako, maistas nebuvo skanus, užsisakėm kepsnį ir tai buvo tiesiog sausas, dryžuotas mėsos gabalas. Vienintelis pliusas – cepelins. Aptarnavimas taip pat nuvylė. Muzika buvo tokia garsi, kad negirdėjai, su kuo kalbėsi prie stalo. 2 žvaigždutės. Ne, poini, kur tu esi Šventojo, čia tor muzikali. Čia muzika, čia vau. Mikrofoną sugergars, kito gatvės pusė muzikai pravažiavo, taip mašin, džips tokiu, kur kvietė Titaniką į paršeldį rui. Tai gal muzika visur, bet kad kepsniais dryžuotis, aš nesitikėjau už tai. Gal zebra užsisakė. Tai mes paragausiam duonos, paragausiam alaus ir, išausiam po kažkokį kepsnį, po kažkon. Reikia varyti, nes žiaurę linam kamerą savo. Jo, nebesimats, ko mes kalbam iš tikrųjų. Sveiki. Galim? Gal viduje iš... Lauke. Ar svarbu, kur sėstis? Ne, kur nori. Kur nori, žinau, išsirink. Čia pabandom. Tai mums tiek didelį nereiktų, gal mažesnį paimam. Ai, tai niek, tai žinok, vaišin. Vaišin ves tau? Jo. Ai, tik, bet tai gal ten? Nieko tokio yra. Ne, tai niek, žiūrėk, dar 13 stalų. Gerai, kalbėjai. Taip. Čia yra ukrainiečiai patiekalai, čia lietuviškai, gal iš karto žinot, kokį gėrimą norėsit. Kepta duona. Su sūriu? Su sūriu. Ja. Ir, o kokią alaus pilstumą turit? Tamsaus, šviesaus, balto. Baltą. Kronenburgas. Super, fantastik. O kuris mažiausiai sūrus, ar visi? Ne, sūrus tai nebūna turbūt. A, nebūna sūrus? Alus sūrus nebūna. Nebūna? Ne. Keista, nes aš girdėjau, kad sūrus būna. Bet jis negeria ant sūris, nežinau. Tai 1 blanšą, Aha. 1 keptos duonos su sūriu ir kol kas viskas. Gerai. Gerai, ačiū. Pirmą įspūdžio liuks. Liktai sūraus alaus turėtumėm negauti. Nedį standartiškas su saulės sakinės. Javano nematyskite, mums rockstars įras, toks biški. Žinot, Lyn, sning, bet kas. pagyvenkit jūs, man gyvenim, suprasit, ko reikia. Naminių virtinukų su mėsa, barščių, tikrų ukrainietiškų barščių. Ką dažniausiai sako žmonės, pavyzdžiui, ten ateina, sako, va čia ir vau. Dažniausiai Mhm. guliašą. Čipsnius. Guliašai kalbėjot. Galiu paimti medinį? Jo, gerai. Ačiū. Ačiū jums.
Turam blanš. Ar uns bus sūrus dabar klausiams? Biški Odinas. Aš paklausiau normalų klausimą, kon šitą nesišneki. Jo, man tie biški nejaukia buvo, kaip saka, katras mažiausiai sūrus. Ant tokie, kaip suprasti. Nesūrus. Gera. Kvaps yra standartinis gan visai. Šalt žiaurė ir laukiai žiaurė šaltų ir, grina dėl jūs. Kiek kaina laika šiap? Alaus, nežiūrėjai? Net nebauda, eisi kitą puslabiaus. O, kaip gerai gyvenam. Jo, Kas? yra. Ko? Druskus. Ne, jokai, Alska, aš aš nežinau, kaip tu toks atsigeria alaus toks, eik, tu saukas su druska ir, neįmanom, nėra fiziška. Jeigu tavo draugai nedaro pranką, tai jums nebus sūrus. Jeigu tavo drauga slapta šitą paim iš bačkos, privirint druskos, tai, žinok, kaltink draugus, tikrai nekavint. Man reikės dar porą skirtingų paimti paragavimo, gal kiti sūrusį. Ir tada į Titanic teisę. Bet tai paliksi, ne? Tu paragavimo viskas, degustavimo. Bet gali būti kaundognai yra tas druska. Oi, super. Ačiū. Tvoik daunėlį. Matote, ne? Opa, puški. Geras ženklas, kiek verti, taip nieks neberst. Artėjo į ton, kad viens gabalsi. Kodėl jins būn karštas, aš taip galvoju. A ne dėl to, kad mikrobangė pašeld. Čim. Negeriausi, kad ronės valgym. Jo, noriu, kad esu ragai skanesnių, bet druskus ir čia jau. Gali būti, kad alaus atsigir po keptas dauns, tada buvo ta drusku, nes... Druskus įprika čia garin. Eik tu savo. Barščiai buvo jūsų? Aha. Ačiū Jums. Ačiū. Ačiū labai. Prie tos keptas dauns reikia būtina geriam turėti kažkokiek, nes jo, šiek maitika sunkia valgai. Įdomi šiaip batons ir toks briešėtas. Žinau, kas ir su druska. Kažką reikia prisukti, kraniokti ant druską senų. Ir normaliai. Anai perėjom iš alaus, viską sudėjai į ton. Kepta daun prastėjo su kiekvienu. Kol šalna, ne? Mėsas žiauriai gerai. Aš tik lietuviškas valgysiu, aš nežinau, kiti aptar būt kažką. Kol lietuviškas nebūna mėsos tokios didelios. Čia yra tarp ukrainietiškas lietuviškas. Saulė, vegajūnai ir jausmai žadina pasaulį. Virtinukai O. ir guliašas. Ačiū. Kaip čia greičiau vyksta. Mano kolegos sakė, kad jūs filmuojat, tai jeigu kelsit kažką, jeigu paprašau, mano veido nedėkit. Jo, gerai. Ačiū labai. Gerai. Ko, nedė. Guliašas. Zebra mėsa. Greita paragauju, nes man jau mais šabakšt. Gerai, druskus nebedėjai daugiau. Mėsa. O, minkštoms liuks. Bet druskas kažkas įsto receptorės virėja. Neapsiprant. Nesimylėjusi. Deivis atvarė viskas, jau neapžinkom bedaryti. Šiaip aš nežinau, kodėl virtinuks užsisakiau, aš tiesiog labai pasimečiau, kad labai daug buvo pasirinkimų ir pirmam puslapį tai toks, reiškia, giras tas virtinukas, o dabar tiesiog valgius kuldūnus. Šiaip skaniai. Aš nežinau, čia tikrai yra ukrainietiškų. Jeigu rašo, ne tai yra, bet aš tiksliai nežinau, nes tokia labai Lietuva, gali nueiti į Čilpits, manau, ir gausti. Tai tokia nėra kažkas tipo fantastiška, esu valgys daug skanesnių koldūnų, bet gerai, grietins daug ir spirgučių neteik daug ir tokie biškai gal labai suskrudinti ir nes, jeigu pažiūrėtum, jau čia tokiai, jau sunkia sukrunti, nieko, nebesils likę tas spirgučius. Nebėdvas. Pamačius tokį reitingą, galvotum, kakavais, jau labai blogai. Čia yra labai aukščiau vidutinišką biškelį. Nebūtina gaus labai blogį vertinim paveiti, kol kas atrodo. Žodžiu, reikės pasverti druską. Mes mūsų tą pot kainavo 37 eurą. Sakyčiau, nežinau, čia normalia, nenormalia. Šiaip daug, užsakėm. Okei, pavalgėm. Galiam jums dabar papasakoti, ko galvojam. Tai kas dabar yra su maistu? Onca yra geras. Drusku žaid tikrai čia daug, didžiai dalį patiekalus.
Gal, kad čia prie jūros esam ir tas jūros vanduo kažkaip darė įtaką, nežinau, bet druskos daug ir aišku, pagrindinis dalykas, dėl ko buvo, tų daug blogų komentarų, tai buvo dėl keptos daunas ir kad į ką būt liūdna, reikės pritarti tiem komentaram, kep daun, nu, buvo vien prastesnių kokias valgys iš tikrųjų. Daunų ėmėm, yra ir ukrainietišką meniu, tai jeigu jau dedam į ton meniu, tai tada mes jau ir vertinam atitinkamą, nes šiaip stengiamės visus maistus imti iš ukrainietiškų meniu. Bet koldūną buvau tikrai solidus, nebuvau patys geriausias, kad valgiau, bet jeigu man kur nuėjus daug tuiks koldūnus, aš toks liuks, man patink, skanė. Savo patiekalas valgiau vis mės, grybs palikautin. Sakyk, paliek, nevalgyk tų grybų. Į ukrainietiškus barščius įeina daug dalykų, daug dalykų ir čia tik buvo burokėlė ir mės. Tai čia ir labiau į lietuvišką posį. Mies šiaip skani labai buvo, tikrai. Nu, mėsą, ne, bet ne ukrainietiški barščiai, manau. Druska vėl ten žaidė dalykus, darė savo dalykus. Gyvent savo gyvenim druska čia. Aš pavalgiau skanę, alus be to. Nebuvau druskings, kas vienintelis dalykas, katras nebuvau druskings iš visų tų patiekalų. Tai lokacija, aptarnavimas, vis tik tą kepdon man sugadien, aš vertinu 4,2 ton kavenį. Okay. Barščiai netokie kokie buvo, bet mėsą pakėlė, aptarnavimams irgi pakėlė iki 4. Mėsa tiek guleše, tiek sriuboje buvo skani, minkšta, gardi. Koldūnai tikrai aukšto lygio. Pirgučiai sūrus, kaip ir kiti patiekalai. Bet alus neturėjo visiškai jokios druskos. Visa druska buvo sudėta į patiekalus, keptą duoną, žemiau plintuso. 4,1. Gera, žinok, kon aš dabar pavalgy sūrę, noriu saldos maistą, aš noriu vaflį, Palangos vaflį. Labą gerą, nes Palango ir vaflėnį, kad radau vaflius visokius skirtingus ir žiauriai blogą įvertinti. Tai mes judam į Palangą atgal ir valgysiam blogiausius vaflius Palango, nežinau, taip išen. Lietuva, nes ten labai žemas vertinimas. Tai perskeliam iš Šventojos į Palangą ir esam prie Tiks Cafe Bistro. Ir čia jau valgysiam ne šnicelius, ne koldūnus, ne cepelinus, o tiesiog gerą, tikrą, palungietišką vaflį. Bet kokį vaflį, prast vaflį, nes čia įvertinimas ir 2,3. Šiaip kas įdomi, kad prieš atvažiuojant, kaip čia žiūrėjom vis vietos, kad rasvarį, dabar 2,4. Ir dabar jau pažiūr, aha, jau 2,3, kažkam dar Žinokon, da, biški, palaukam. Tai jeigu jūs jau žiūrėt ton video, gali būti, kai jau ir 2,1 arba nebėtos veids. Ir šiaip tavai džiauriai ilgą veik ir nesvarba, neim kokie reitingai ir nieks nesvarba. O su to užsibuvimu, čia ilganiausiai buvo veitas, čia jau sudarinėjom. Mes kol važiavom į Palangą, spėjus daryti jau 2 kavenės, kur buvom pasižymėjim, kad važiuosim tina. Tai reikia greičiau paskaityti, kas čia ir per atsiliepimą ir eit valgyti, kol da ir. Jogilė Daukšaitė sako, viskas gerai su aptarnavimu, tačiau nuo vaflio buvo apsinuodyta ir gana stipriai. Ir ne man vienai tik, o ir mano draugui visa naktis atsėjo pasiekmėm labai blogom. Labai liūdna, viena žvaigždutė. Nuo vaflio apsinuodyti, ko dabar reikia įmaišyti tą minklį. Tikrai taip lengvai yra apsinuodyti. Ant tiesiog yra nepiktai ir man tiesiog nusivylus. Žinai, tas jausmas toks, aš nepykstu, aš tiesiog nusivylus viską. Pasėmiau vaflį. Į trade vesnait, nesmegė. Ahita sako, grubiai atsako į klausimus, kaip aš mėgstu. Viena žvaigždutė. Anam grubiai atsako, anam žiauriai patink, bet ant sveinį atvertė. Nu, Ahits, man 8 dėl atsiliepiam, nes toks, nu, man piktų ant Ahito. Ir uns gal ko norėjai, savo fetišų įvykdį ir dabar, kalčiaujasi. Gabija Zal sako, visiškai nemoka dirbti savo darbą, paduoda sudžiūvusi, šlykštų, senai keptą vaflį ir dar akis drasko 2 susisėdusios. Apgailėtina. Patarsiu visiems, ką pažįstu, niekada gyvenime neužsukti. Viena žvaigždutė. Kiekvienas metas skaitas tos padavėjais, bet komentarai irgi blogi apie padavėjus, ne? Yeah. Tai pažiūrėsim. Oi, to, kaip noriu, myl. Sveiki. Vafliukų mes norėtume. Jūs nefilmuosit? Ne. 2 ar 1? 2. O turit didelius XXL. Ne, pas mus ne kaip liuksą, nes mes paprašiau. Geriau biški. Su šokoladu ir su karamele? Su šokoladu. Pabarstukai riešutai kokosas. Man su riešutais. Man su pabarstukais. Gerai, po pilną ar po pusę? Po pusę. Po pilną. Po pilną. Po pilną. Po pilną. Biškį užsikūriau. O kiek kainuoja vienas vaflis? Padovanosim, gerai?
Padovanosit? Ne, mes norim nusipirkti. Viskas labai padovanos. Mes nusipirkti norim. Neturit kad pinigų dės? Davė mums 10 eurų, tai realiai reikia išleisti. Ačiū. Skanas visa. Ačiū. Ačiū. Kui stacijai dabar. Galvom vaflių. Greita. O čia pats, realiai net karpyti nereikės. 25 sekundės kažkur viskas trok. Ir pasimetėm žiaurę. Pasimetėm, nes galvom, gal dar pavyks sumokėti, gal dar įkalbėsim, bet tiesiog ačiū visą gerą. Tai vis pirma norim padėkoti už vafliukus. Fainė, viskom, bet dabar jau viskas. Nu, mes jau vertinim nebegalim duoti, nes jau būtų negražia, kad dabar mums pavaišėn ir mes... O, imkėt, iš 5 iš 5, pats geriausias vafliuką. Ir to pačiu būtų negražia sakyti, kad... Nu, neskanė, nes davė jau nemokama. Gerai. Žinai, jau dovanotą Marklio video, jis nežiūr. Žiaurę norą gauju. Tai tik atėjom, sako, kad tikiuosi nefilmuosit, tai mes užblūrinam veidą iš mandagom. Ir čia tiesiog labai gerai apsisaugo, žinai, ką filmuosiam, žinai, jaučiu savo reitingai, tai gerą duodu, aš tas vaflius reikia atlaukiškai, nematyčiau. Tai mes varom mėguoti, nes jį labai vėla, labai šalta. Jo, mėguoti varom, Davidą. Už mūsų yra Evolution. Ir nežinau, čia nedys atsivedimui, net neatrodo, kad čia valgyti gausim iš tikrųjų, su gražiais pastatus. Aš nežinau, ir vertinims, ir tas vertinims, ir žiauriai juokingas. John Cena sako, duoda vieną žvaigždutę, nes ši vieta yra Vilniuje, o ne Palangoje. Viena žvaigždutė. Tai apie mais niek ne visiškai. Ne, bet kas tai yra, kai ant pasakė, duot žvaigždutę ir davė. Žodžiu, žmogus yra. Nemeluoju. Nėra ko daug šnekėti, reikia įsiaiškinti. Ta tikra čia ta lokacija ir tai bloga. Žiūrėt, šiaip, kas man atrodo, kad šimų į ofisą atsivedė? A man darbuotis reikės davę. Oho. 9 aukšto restoranas, ne? Jo, Evolution vadinas restoranas. Okay. Palauk, tas biškai, pabūk, aš, pabūk čia. Sveiki. Aha. Ką norėsit? Kažkoks cirks dara. Da, tiesiog. Staliuką 2. 2? Ne, dabar jau vienam. Aš gal išmokyti, kaip tau dealerį būti. Nor, bet čia nelegals darbsai. Labai legalus. Legals? Aš nežinau, apie kokį tu dealerį kalbį. Nu, nežinau, tiesiog, kiek gramų. Kažkur ding. Ejom ieškoti maistą, jį nebėra, aš nesprantu. Ne, tai aišku, ministras. Kun šveik? Biškai atsipūs po darbų. Nu, čia savitarna, tai labiau. Okay. Bet žinok, man pasakyk, kas čia vyks, nes, nu, kažko tu man neskleidi iki gal. Tai aš matau, kad tu biškai nesamais dara. Ta karjera ne pat geriausia, ne? Nuo rugpjūčio 25 dienos tu gali dirbti jau čia. O kas čia ir ko aš per darbsi? Evolution vadinasi, ne? Jo, kaip matėjau, mes buvom dealerių kabinete, ten yra apmokyma, tu gali be patirties ateiti ir tu gali išmokti visko, ko čia reikės. Tai čia ir žaidimų vedėjas. Bet jeigu tu žaidimų vedėjas galvoji, negali būti, nenori prieš kameras, vis gerai. Būk šafleris. Every day I'm shuffling. Nu ko, apžiūrėjom ofisą, pasirodė restoraną, kaip galvojau. Nu, negalvoja, ryškiai žinoja. Nu, ant yra ant teignos, kad nėra parašyta, kas yra Evolution. Ir toks įvertinimas. Dėl įvertinim dabar, John Cena. Aš biškai nesutinku savo. Nestink. Nu, nes jeigu tu nori kažkam Palangą veikti, važiuok į Palangą. Vilnių ir Vilnių pastatas, viskas. Nu, aš manau, įliūdnė, kad Palango nėra tokių dalykų. Čia į Vilnių, į Vilniškiam, visiems atvykusim studentam, manau, kad čia fantastika. O gerai, dedam savo vertinim, žinok. Gerai. Ofisas naujas. Grafikas lankstus. Patirtis nereikalinga. Užkandžių. Oi, kiek daug. O kokia laisvalaikio zona. Fantastika. Algos liuks. Darbo pasiūlymo nuorodą rasite video aprašyme. 5 žvaigždutės. Pirms mus 5. Viskas, važiuojam toliau į Palangą. Nežinau, kodėl mes čia atsidūrėm Vilnių. Į Palangą? Jo, vėl dabar reikia pasileisti. Tena? Arba tina. Gerai, į Palangą. Varom į Palangą. Ai, tu darbuotis vara, dėdį. Aš čia atvarys. Da, porą restoranų, tada grįžtam darbuotis. Važiuojam dabar. Aš tik pinigų Palangą negaus. Jo, bet aš viens pats nenufilmuos, ko aš ten veiks. Važiuojam, grįžtam čia da. Da į laiką. Gerai, greičiau varo. Atvykom į Lux Plus kebabinį, ar greit maisto restoranas, nežinom da tiksliai. Ir čia įvertinims ir 2,5. Ir dabar galvojat, korona ir. Aš nežinau. Ana ir Tina, Basanavičiaus vidurį. Ir kodėl mes esam toliau, nes mes biškai atėjom jau ir supratom, kad filmuotis pirpat negalim.
Jo, labai stebėjai, tai mes nueinam iš šonų, pasidarom viskom, ką reikia, tada nueisim užsakyti ir pavalgyti. Ne užsisakyti tokio veito, būt nuodėmė. Ko nei dar, ani band paslėpti savo tus įvertinimus blogus. Radom per vieną sistemą, kad ten nėra blogiausi Palangos kavienė, bet kaip naini Google, nėra nos. Visur liuks plus, kur yra Šventojo Palango, visur yra ištrinta. Ir mes tokia galvojam, bet tu kopanim ar apsimokanim ištrinti, žmonės neras. Ir tada, ne, čia net vyks. Tokia vabėnė tiesiog stovant ant gatvės tos pagrindinės, toks, žmonės ateina tik to, kas jam pro šalį. Bet mes biškai pasikapstėm ir vis dėlto radom tus atsiliepimus, kokie buvo. Saulė Kildienė sako, tragedija, ne kitaip. Sėkmės tokiems verslininkams. Verčiau šiukšlių perdirbimo įmonę atsidaryti, nes to, kas tiekiama čia, maistu nepavadinsite. Viena žvaigždutė. Ten yra mėsos perdirbim skyrius. Ant kiek ten į blog mės. Su šiukšliam sulyginti, negražiai, nežinau, kas tik turėjo būti bloga. Tomas sako, kebabai turėtų vadintis plaukiantys kopūstai. Niekam nerekomenduoju čia užsakinėti kebabų. Viena žvaigždutė. Plaukiantys kopūstai toks pavadinimas, gal taip vadinasi kebabs? Aš įsivaizduoju, ten nei nori mėsos, gal ant kopūstų. Ne fainė. Kodėl nei plauk? Plauk, nes padažas. Padažai normaliai pridėta. Nežinomas vartotojas sako, iš 5 patiekalų 2 buvo rasti ilgi plaukai. Likusius kitus paragavus, jie buvo išmesti. Būkite atsargus. Sveikata svarbiau. Tinkanti šunims ir tai ne visų veislių. Viena žvaigždutė. Jeigu tu pamatai du plaukus, ir tu toks, bet paragaujam tus kitus plaukus, ką man neatrodo. Gal niek tai, o kas buvo su pirmas 2 plaukas, kodėl netieko nei? Jei graž merk dirbtus plaukus, gal į... Ai, toks galvo, aha, tau neragaus, bet tavo. Pabandom. Blondiniški man tokie labiau yra. Agata sako, vos nenualpau po tokio kebabo. Palikau tualetą tik ryte. Viena žvaigždutė. Agata angliškai rašy. Bet ne pirma Agata, kuri rašo angliškai, šiaip labai daug angliško atsiliepimų toks, o kodėl? Čia norat gal turistams pranešti, kad... Šiaip geras dalykas, iš tikrųjų, jeigu nori turistam pranešti, nes lietuvišką nesuprant, aišku, vertinim pamatyti, suprant, žvaigždutis, visom kalbom į žvaigždutis. Marius Mazauskas sako, gal žinot priekyje to gruzino telefonų numerį? Viena žvaigždutė. Ryškiai negau numerį. Kas į gruzins, man pasakykit, aš noriu sužinoti. Gruzins, toj gruziniška. Tai viskas, einam ragauti, mes čia už kampą. Pafilmuosimės, kas vis vyks, negalvokit, ką mes jums čia paliksim to vietos stovėti. Kuo mažiau dėmesio pritraukti. Jo, gera, einam. Sveiki. Kebabą, mažiuką, su traškiu vištiena. O padažo čia slatinė ir pikantiška? Pikantiška. O kiek maždaug laiko? Apie 10 minučių. Ok. 10 minutes later. Toks. Kaip jums? Ok? A ne ok kebabas? Paplaukėjančių kopūstų kebabas, kokias tavo atrodo. Šiaip aš nesuvalgysiu traškių vištieną, tai irgi toks įdomus sprendimas. Tas... Vištien tai traški, bet kebablatėlis netrašks, aš nesgirdėjus, kad jiem kažkas minkšta atsikost kebabą. Gerai, čia jau matot prakostaną, ne? Ir aš tada atsikondu. Traškų vištienai gal dėl to nėra tas traškų, bet aš nežinau, gal mes čia pavėlom pasimti. Man čia labai reibalings jums. Ir tu vis laiką paskrudina, nei būn tokiai savo išlabau. Tas jį labai šlaps reibalings, kur anon kėp. Aš dabar žinau, ko ieškau. Gruzino numerį telefoną. Aš plaukų ieškojau, neradau. Aš žinau gruziną. Ne, gruzinai esam čia dar apklausinėti, žinokius ar čia. Ne plaukiantys kopūstai, o plaukiantį traškių vištieną. Vištienas tai ko yra. Ne ta žodis. Gerai, atsiminkit, kon padažas sako. Bėgam. Žiauriai bėgam. Nu tai ką pavalgė? Kaip tau kebab vertinėms? Nu, traškių vištieną tikrai traškių ir anas daug buvo. Nu, nešvankė daug anas buvo. Pats paplotėlis netrašks. Man tas toks biški ir, kad jis toks sultings, rebalings, toks biški gal biški perėbė. Gali būti, kad jis buvo sudėts ilgą laukimus, pakankamai ilgą. Nu, ten koks viršėm, koks 5 minučių 6. Nu, neturėtų būti, manau, vis tiek. Kad 2,5, aš sakyčiau, negražė tokį vertinimą. Toks, pažiūrėjau, jeigu tokį kebabą gaučiau, čia Palungo būdams, kokį 5 ryt, jau pabandys vis boks kriaušsi, visko čia išmėgins, tu gaučiau, nu, prašau, daug tu man, aš valgys pasilapnodams. Tai mes važiuodam žinojom, kad čia galite būti daug jaunų žmonių ir bus sunkiai gauti tikrą kebabą arba tikrą maistą, koks būn dažniausiai.
Bet mes vertinam kongabom. Šiaip jūs nepamirškit, mes čia darom ant durnios, ta prasme, čia mums tiesiog patinktų daryti ir parodyti jum, kokiu ir veitų, kaip ten viskas atrodo panašiai, bet čia nereik priimti, mes neužkalins esam. Tai gera, einam prie liuks plus kebabėnis. Viską sudėjus, aš duodu 3,7 įvertinim. Tu biškai buvo išvyks, aš ten turėjau pokalbį. O tai ger pokalbį, blog pokalbį? Nu, ką man pasakė, kad, nešvankė, tai... Gerai, ačiū jums labai. Kada pateksim į Didžiaką? O norit? Nu, nežinau jau. Aš nebegal vertinti, kad čia geras aptarnavimas. Nu jo, fainis mergaitis viskon, bet sunkia, kaip mums sunkia, žinokit. Kokį mes sunku darbą dirbam, žinokit, jūs ta prasme, čia sunkiausias darbas Lietuvoje, o čia pasaulyje, nežinau. Aš nežinau, ilgą galės da keisti ton. Gerai, aš biški susibuvau, pamačiau, kad padaras bėga, ne? Ant toks greit bėga, kaip matot, labai greit. Tai duodu 3,7. Nu, labai gražiai, susidraugavo, mūsų vienu atsivertinėms ir 3,7 ir toks į bendras įvertinėms jie. Šiaip tur pastafing. Jeigu pamatot, kad mes ateinam valgyti, jūs vaidingėt, kad, nežinau, aš... Nerodykėt, kad žinot, nes tad labai toks sunkiai vertinti jūsų aptarnavimą. Jeigu jūs, žinot, kad ateini, gerai aptarnaujat, jūs galite laimėti taškų. Jūs būtumėt dabar laimėjęs 4 taškus. Padavėjos ne tik gražios, bet ir su šypsena pasitinka. Kebabą duoda, šiek tiek riebalinga. Ir pavargusi, bet traški vištiena, traškėjo tarp dantų. Tas padažas varva taip pat ant grindų. Nuliūdino, kad neradau gruzino telefonų numerį. 3,7. Gerai, važiuojame į kitą lokaciją, nes dabar lieka finalinis bus, kad turėjome veikti Palungo. Ir ton 1,5? Exactly, jo. Nenor. Ne, žinok, nusteigia gerai, nes šį Palangą, čia ir stebuklų miestas. Viskas. Atėjo laiks finaliniam busui veikti. Žemiausiai įvertinam restoranui. Ar kavinė, ar kebabinė. Aš nežinau, kas čia ir dar. Paklausykim, ką sako žmonės. Kuriza sako, neaptarnavo, nes nepatiko, kaip atrodau. Bandžiau išeiti be jokių problemų, tai dar kažkoks senis prišoko ir į galvą siūlyt pradėjo. Niekada nesilankykit. Viena žvaigždutė. Bet senis, man rodos, jau čia biški iš kitur. Čia nėra, kad čia. Išėjai išvertus. Pala, davėjai į galvą, aš tau turiu. Ne, gal su nervin. Tiem nepatiko atrodyti. Įdomu, kas čia buvo. Rasi kažkokį ar ūgis, nes jeigu ūgis, tai man jo problemų bus. O ką, aš toks, okei? Tau gali būti, kai gausi zubelis, tikrai. Andrius sako, maistas neskanus, o nevalgomas. Ar jos pačios ragavo savo patiekalus, įdomu? Mėsa itin karti su kažkokios chemijos skoniu. Absoliučiai nevalgoma. Gal gaminant maistą, butelis su dezinfekcinė medžiaga įsiliejo ir į mėsą sutekėjo. Viena žvaigždutė. Jau čia kur plovės rankas paspaudytų, žinai, ir šaun karts, tai šuoj biškį cepelin. Bet kas ir gera, tai reiškia plaun rankas. Tas svarbiausia. Natalija Jarmak sako, labai nerekomenduoju. Antisanitarinės sąlygos, stalo įrankiai neplauti, skalauti šaltų vandeniu su maisto likučiais. Padėklai purvini, lėkštės su nuskilimais ir skirtingo kalibro. Viena žvaigždutė. Skirtingo kalibro lėkštės, nedė. Ir dar antisanitarinis. Nu, žiūrėk, antisanitarinį. Anti-sanitarinį. M sako, senas tiltas, dienos pietus be sienų, masiškai vagia mokesčius ir atsiskaitant grinais neduoda čekių. Viena žvaigždutė. Masiška vaga mokesčius. Mes pamėginsim gal su kartelė duos atskaityti, nes jeigu neduos su kartelė atskaityti, tai jau, Bet tai reikia ir vertinti su grinos, kokia situacija, nes, žiūrėk, su kartelė. Bet jeigu su kartelė jau nevauks mokesčių. Tai viskas, daug nuomonių, daug skirtingų atsiliepimų, nei viena gera. Šiaip jau matau, kiek laimės ir čia. Akcinu, čerti. Įrankė čia ir, tai gali būti, ką karts nešvarbun. Cepelinas. Geri cepelinai. Gera. Galit jūs. Avarija tuoj bus. Taip, klausau toliau. Cepelinų mes norėtumėm. Tai vien porcija gal cepelinų. Ir aš kiek maistą. Ai, gerai. Tai vieną cepelinų porciją. O tai kontų norės? Konto gali. Balandėlį nori? Aš guliaš. Guliaš jums, jo. Guliaš.
palaiks, reikia ten. Tai veina, ne? Vein. Ir bėgam kuo greičiau. Pirms dalis komprašovėm. Sumokėjom po 8 eurus už porciją. Aha. Į dienos pietų 8 eurų. Susriuba. Tai jeigu neims sriubas, tiesiog pats kaltas. Bet tai sriubas sakė, kad balai nemains. Jo, bet aš gal pigiau bus. O čia dabar jau nuo jo prašovėm. Kon tas sak, kabliuks. Nu, sak labs. Cepeliną iš pirmo pažiūrėjim visai neblogai atrodo. Pats tas experience atėjus, yra įspūdinga iš tikrųjų. Ir žmonių kiekis, milžiniškas ir čia, non-stop žmonės. Ne. Gerai, cepelins keits. Gerai, sakom ir. Da, gerą krakmą įdėjai. Bet žiūrėk, mesyti. Nėra raudonų visiškai. Aš nežinau, man biškai dabar, aš pradėjau galvoti apie tus atsiliepimus, apie ves čia aptarnavimą, kad mačiau toks, aš kondui toks, kažkas man gerklės, to toks nenoriu naryti. Bet skundis, nie blogas, tipo, chemijos nėra. Nėra jokių chemijos? Keista. Keista ir šiaip nutikra, ir servetėlis, ir ant stalo, net išput. Nereik neklausti. Kapusta. Nutsiragauk mėsą, nedar. Žinau, ką venginas. Ai vis, būtų galvojat, kas parodys, kas vidoj. Mėsą, jis žino. Nėra raudonų. O ką, patarmas? Nu, skys, bet geras. Ne, guliaš, torbai skys. Ne, valgoma, tikram. Blogiau banas teiks negu jie. Jo. Vien mėsos grinai. Iki. Tiesiog labai blog dėin buvau pardavėję, kažkas jį nutikėn. Gėlių nieks net nešinin. Tai šiaip valgau tas cepelins, kaip gerus cepelins. Bet, aš sumokėjau 8 eurus cepelins. Ką jie tikra biški yra didžiai pas. Įsijaus. Davau jim paragauti. Tiesiog. Mes... Im bulvių, pomidorą. 4-5. Daugiausiai gal už tai cepeliną. Ant gerus, bet ne 8 eurų. Čia vertinim buvo labai nedaug. Kažkas apie 20 gal vertinim. Ir... ar jie suvertint blogą, viskas nepatiek. Viską atretinčius, ką nepavalga, nieks neįvertint gerą. Aš manau, kad atvarykit į senas tilts ir paragaukit ir įvertinkit normaliai. Skanėta mės buvom, kur mės buvom, bet nepavalgiam. Vis mėsos nebeliek man. Po darbų. Pagaliau, baigiam. Šiek tiek kompotinė idėja prie dienos pietų. Turėjom savo rėmėjai smitijų BC gėrimą, be cukraus, skans, dailas, fainė, viską. Atskanė tau? Labai skanė. Tai čia paskutinį mūsų Palangos veitą ir laiks įvertinimo iš mūsų pusės. Suprant, kodėl žmonės gali blogą vertinti aptarnavimą ir gal sanitarinis, gal nesanitarinis dalykas ten. Nerodo tikslos rezultatų, tas įvertinimas Google dabar 1,5 mano asmeninė nuomonė. Mais, ansi, normals, ansi ir geresnis negu per visą serijas, kur valgiam kai kurios vietos. Bet jo, aptarnavimas, ta prasme, aš jau nežinau, ką blogiau galėtų būti. Reiks pjauti veidį, o aš būtų blogiau tik tą. Nebuvo atsiliepim dėl aptarnavimo, o aš kaip tik parašyčiau baisiausią įvertinimą čia. Nes mais, valgyklas, viskas okei, Palango, veito tokį, sena, nieks nepakeisti. Ir kainas biški jau į aukštą poistį. Jo, į aukštą poistį ir... Bet vėlgi, Palanga, čia reikia žinoti, visur, kur valgiam, buvau kainas į aukštą poistį palyginus. Tai gerai, žiūrėk, aš su apvalinus vis savo patirtį, sumaist, aš duodu solidžius 3,1. Ne? Jo. Šiaip, kaip tu valgiau, cepelins, koks man skanus, kafainė, aš galvoju, 9 daus jau 4, aš turės sakyti savo vertinimą, aš bus durnėlis. Ne, tai cepelins 4 ir ir. Čia jau ir geriau įsidėlisi, tada viskas pabiškai numažė iki to. Bet 3,1 aš manau, fantastika. Vat įdomi, aš buvau iškart galvo, sakyti, įvertinim 3. Viską suprantam dėl pagrindinį dalyką, kas ten buvo, ten tiesiog... Šiaip, kaip tu aptarnauji, okei, video gal ne fainė, bet nerodyk. Panelio, tie cepelinai tai bus vėliau, ar kaip? Ar iš čia galiu paimti? Ne, čia mūsų, žinot, neimkit to. Ten tiesiog buvo, parodėm, etiuds kažkoks daroms, kad, pažiūrėkit, išlaisvinkit man. Gal ana yra įkalinta ir ana nor. Jo, šiaip gali būti. Paklausė, vis gera. Ne, bet šiaip gali būti žmogu labai blog daintų, nežinau, ko nors išgyvent ant dain. Ir anai privalom reikia dirbti, nes,
pinigėlį. Nežinau. Vat, Palanga atėmė jaunus žmonės. Jo. Čia ir, vat, aš esu patyręs ten dalyką, tai praleidęs 3 vasaras, čia kabau nepilnametis ir įdėina, užpiln dėina nuo 8 iki kitos dienos 8. 20 eurų vaikšt, 20 eurų iš buvau laimingas. Cepelinas, liuks, Guliašas pusė velnio, servetėlių buvo, dezinfekcinės skysčio maiste nebuvo. 3,1. Tai viskas, baigiam savo Palangos ekskursijų tokį, darbostogas vadinamas. O jūs pakomentuokit, palaikinkit, pahypinkit, pasubscribinkit, būtinai, nes jau šiandien vasarą 100 000 aš matau, kai jau bus. 100%. Nes dabar kiek kepam video, wow, tai jūs tik tas Tik Cepelin neiškepta veit, kiek mes video iškepam. Gerai, aš varau, žinok. Man link Vilniaus autobus išvažiuojant. atvarai į Vilnių. Ir tad 7 valandas man su autobus. Aš tai biškai pasibū, žinok čia. Pasibuizda? Šakmatėnį lauk manis. A norėt, kai vertintumėm Palangos šakmatins vis. Gerai, ačiū, žiūrėt, čia buvo nešvankė.